Dabar turbūt paprašysime ekscelencijos, kad gal perskaitytų tą komunikatą, tai yra bendrą pranešimą, kurį tikrai perskaitė, įsigilino ir trijų bažnyčių, Katalikų bažnyčios, Stačiatikių bažnyčios ir Evangelikų Liuteronų bažnyčios vadovai Lietuvoje, po kurio pasirašo. Jeigu jūs taip pat sutinkate, aš manau, galėsite taip pat reaguoti kažkaip tai išgirdę šitą komunikatą. Mes kiekvienas iš savo skirtingų teologinių perspektyvų ir tradicijų suprantame santuoką kaip vyro ir moters laisvos valios sąjungą, kuri yra šeimos pamatas. Tik tokia šeima yra pamatinė bendruomenė, iš kurios išaugo tauta ir valstybė ir kuria jos laikosi. Bendras santuokos suvokimas nėra išskirtinai religinis. Jis yra bendras visuomenėms ir kultūroms visame pasaulyje visais laikais. Santuoka kaip viso gyvenimo sutartis tarp vyro ir moters yra seniausia institucija, senesnė už visas žinomas demokratinės ir parlamentinės valdymo formas bei teisinės sistemas. Ji yra kur kas universalesnė ir priimtinesnė nei bet kuris kada nors paskelbtas kodeksas. Santuoka nėra įprastas teisinis konstruktas. Ji pirmapradė institucija, kurią teisė pripažino, bet nesukūrė. Vyro ir moters bendro gyvenimo modelis, kuriant santuoką, gyvuoja nuo pat žmonijos atsiradimo pradžios. Tai liūdija, kad santuoka paliečia pačią žmogaus esmę, jo atsiradimo slėpinį. Žmogus vienintelis iš visos regimos kūrinijos yra protingas ir laisvas, todėl svarbiausias santuokos sudarimo principas grindžiamas laisvu, sąmoningu bei asmenišku moters ir vyro apsisprendimu. Šis laisvo apsisprendimo principas, kaip ir pati santuoka, kyla būtent iš unikalios žmogaus prigimties. Kurti šeimą, turėti vaikų, juos auklėti ir lavinti yra žmogaus pašaukimas ir viena iš pagrindinių bei nenusavinamų asmens teisių. Santuokos institutas geriausiai užtikrina vaikams jų prigimtinės teisės, pirmiausia, prigimtinę teisę turėti tėvus ir aukti tvirtame santuokinėme ryšyje, palankiausiame visokeriopai vaikų raidai. Kad šeima tikrai būtų tautos stiprybės lopšys ir valstybės pamatas, ji turi būti kuriama ir palaikoma pagal tam tikrus dėsnius. Šie dėsniai kyla iš paties santuokos ryšio. Santuoka iš esmės būdama meilės ryšys reikalauja pastovumo, nes pačios meilės prigimtyje glūdi amžinumas. Tik meilėje, kuri priešinga laikinumui, kuriamas tobuliausias asmenų santykis. Meilė yra asmeninis įsipareigojimas ir visiškas laisvas atsidavimas, apimantis ne vien laisvą asmens iniciatyvą, bet ir pareigos dimensiją. Jame meilės pasidalijimas su sutuoktiniu ir gyvybės perdavimas sudaro visumą. Tokia meilė grįsta santuoka tampa asmens brandumo įrodymu, nes tik brandus asmenys geba įsipareigoti ir kurti tvirtą šeimą, bendruomenę ir valstybę. Kaip institucija, santuoka visų pirma yra orientuota į bendrą gėrį, o ne į asmeninės teisės. Todėl vyro ir moters santuoka grįsta šeima nusipelno išskirtinės apsaugos ir valstybės socialinio pripažinimo. Šių išskirtinių santykių pripažinimas teisiniu ir politiniu lygmenimis yra gyvybiškai svarbus šalies stabilumui ir pačios valstybės bei vaikų saugumui. Vaiko gerovė turi būti aukščiau nei suaugusiųjų neatsakingos laisvės siekiai. Santuokos savokos atskirimas nuo šeimos savokos yra tūkstantmetės žmonijos istorijos ir patirties ignoravimas.
santuokos atskirimas nuo šeimos paneigia santuokos prigimtį ir tikslus, bei kelia grėsmę visuomenės gerovė ir saugumui. Norėdami užtikrinti, kad ateities kartos neprarastų išskirtinės ir pamatinės santuokos institucijos, o valstybė tvirto pamato, mes kreipėmės į Lietuvos Respublikos Seimo narius ir į visus Lietuvos gyventojus, prašydami iš naujo apgalvoti Konstitucinio teismo sprendimą, pabrėžiant santuokos svarbą ir kartu dirbti, kad teisėje ir viešajame gyvenime istorinis bei visuotinis santuokos ir šeimos ryšys būtų atkurtas, atspindint jos unikalią ir esminę prigimtį. Pasirašo Vyskupų konferencijos pirmininkas, arkivyskupas Sigitas Tamkevičius, Stačiatikių bažnyčios Vilniaus ir visos Lietuvos metropolitas arkivyskupas Inokentijus, Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčios vyskupas Mindaugas Sabutis. Ačiū už dėmesį. Ypatingai ačiū mūsų broliams, ortodoksams, mūsų broliams, evangelikams, liuteronims už tikrai tokį gyvą, greitą atsiliepimą, kai šita konferencija buvo pasiūlyta. Iš tikrųjų, manau, galime pasidžiaugti ne tik konferencijos temą, bet aš ypatingai džiaugiuosi tuo mūsų krikščioniškų bažnyčių bendravimu, kuris su kiekvienais metais auga. Tikrai toks yra mūsų laikų labai labai geras ženklas.